Pamastymui. Kas skleidžia baimę ir siaubą? Švietėjiška svetainė Uncodnews CH 2020 m. kovo 3 d. publikavo štai tokį skaitytojo laišką. Mąstant apie tai, kas šiuo metu vyksta pasaulyje dėl koronaviruso, man nuolat iškyla ši istorija. Keliauja studentas į didmiestį, priešais miesto vartus jis sutinka mirtį, sėdinčią miesto sienos šešėlyje. Studentas atsisėda šalia ir klausia. Ką ketini daryti? Mirtis atsako. Aš taip pat eisiu į miestą ir nusinešiu 100 gyvybių. Studentas išsigąsta, bėga į miestą ir šaukia. Mirtis ateina į miestą, ji nori nusinešti 100 gyvybių. Žmonės bėga į savo namus, užsibarikatuoja. Tačiau nuo mirties nepasislėpsi. Po 4 savaičių studentas išeina iš miesto ir vėl pamato mirtį, sėdinčią miesto sienos šešėlyje. Jis pribėga prie jos įpykęs ir šaukia. Tu melagė, norėjai pasimti 100 žmonių gyvybių, tačiau mirė daugiau nei 5000. Mirtis labai lėtai atsikelia ir sako. Pagal grafiką pasiėmiau 100, kaip ir kiekvieną savaitę. Senus, silpnus, ligotus, kitus nužudė baimė ir tu ją atnešiai į miestą.